trumpai pristatysiu Vaidą. Tai Vaida Jankūnienė yra ilgametė praktinė darbo su įvairiomis įmonėmis patirtį turinti aplinkosaugos specialistė. Darbo sritys – konsultavimas aplinkosauginių reikalavimų klausimais, auditavimas, mokymų aplinkosauginėmis temomis vedimas, bei Kauno technologijos universiteto studijų programos darnus valdymas ir gamyba magistrantė. Tai linkiu jums įdomios paskaitos ir taip pat, jeigu turite klausimų, drąsiai rašykite, juos galėsime užduoti po pranešimo. Tai aš pamėginsiu šiandien pašnekėti iš tos tokios praktinės pusės su įmonėm apie žaliuosius įgūdžius ir būtent per aplinkosauginio aspekto reikalavimų prizmę, nes būtent su tuo dirbu. Tai čia galima sakyti yra tokia siauresnė paskaita, negu prieš tai girdėjote plačiai apie tai, kas tai yra. Kas yra žiedinė ekonomika, žalieji įgūdžiai, o dabar eisim į šiek tiek siauresnę temą, kas liečia būtent aplinkosauginius reikalavimus, kodėl jų reikia. Šiek tiek gal ir sužinosit, ar kažko nesilaikot, ar laikotės. Žodžiu, ką reikėtų atkreipti dėmesį dirbant įmonėje iš aplinkosauginės pusės. Ir, kažkokio labai plačiai žaliojo įgūdžio šiandien neišmoksite, bet bent jau manau, kad įgausite tokių kaip ir gairių, nuo ko reikėtų pradėti. Taip, tai pirmiausia, norėjau pasidalinti, eisim toliau prie įdomesnės dalies, bet pirmiausiai tada noriu šiek tiek pristatyti pagrindinius aplinkosauginius teisės aktus. Tai čia sudėjau tik įstatymus, bet tai nėra tik tais jie, kiekvienas įstatymas turi dešimtis poįstatyminių teisės aktų, kurie toliau reglamentuoja tvarką, kaip įmonėje turi vykti procesai arba tam tikra dokumentacija būti tvarkoma, bet iš esmės, norint susipažinti su pagrindiniais principais aplinkosaugos Lietuvoje, kaip jinai yra kontroliuojama, tai yra būtent šitie aplinkosauginiai teisės aktai, tai aplinkos apsaugos įstatymas, jame taip pat yra parašytos ir nuobaudos taikomos ir kokio dydžio tos nuobaudos yra juridiniams asmenims. Taip pat atliekų tvarkymo įstatymas, manau, vienas tokių pagrindinių yra, kai aš pradėjau prieš 6 metus dirbti šioje srityje, tai perskaičius šį įstatymą man paaiškėjo labai daug dalykų ir aš pati netgi sužinau, kaip reikia tvarkyti atliekas, kur jas dėti ir panašiai. Tai jeigu domina atliekų temos ir kaip veikia atliekų sistema Lietuvoje, tai rekomenduočiau pasiskaityti šį įstatymą. Vandens įstatymas reglamentuoja, kas susijęs su vandens apsauga, oro apsaugos įstatymas, nuotekų tvarkymo reglamentą įdėjau, čia ne įstatymas, reglamentas, bet taip pat labai įmonėms svarbus, tai įdėjau. Jeigu turit didelį kiekį nuotekų, tai irgi gali būti aktualu. Ir planuojamos ūkinės veiklos poveikio aplinkai vertinimo įstatymas, tai irgi daugiau aktualu gal stambesnėm įmonėm, kurios užsiema gamybą įvairią ir panašiai. Ir tokia taršesnė veikla, tai svarbu pasižiūrėti šį įstatymą, ar netitinkat kažkurio kriterijaus, kai reikia atlikti poveikio aplinkai vertinimą arba atranką dėl poveikio aplinkai vertinimo. Tai čia, aišku, liečia, jeigu pradedat kažkokią veiklą, bet nebūtinai. Jeigu savo veiklą plečiat, taip pat reikėtų pasižiūrėti ir išplėtus jūsų veiklą, jūs netitiksit kriterijų, kuomet reikalingas vertinimas arba atranka dėl PAV vertinimų. Tai trumpai apie teisės aktus tiek. Taip pat, negalime kalbėti įmonėje apie žaliuosius įgūdžius, jeigu nesuprantam bent jau esmės pagrindinės aplinkosaugos sistemos Lietuvoje. Tai čia tiesiog susipažinimui arba prisiminimui įdėjau, kokios gi pagrindinės yra aplinkosaugos institucijos Lietuvoje. Tai pagrindinė yra aplinkos ministerija, kurios pagrindinis darbas yra įstatymų leidimas ir jai yra pavaldžios 2 institucijos, tai aplinkos apsaugos agentūra. Čia kas liečia aplinkosaugą, žinoma, yra ir geologijos tarnyba ir taip toliau, bet kas liečia būtent dabar apie tai, ką mes šiandien šnekam, tai būtų aplinkos apsaugos agentūra, kuri tikrina aplinkosauginę dokumentaciją, išduoda įvairius leidimus, licenzijas ir užsiema jų kontrolę, gali panaikinti leidimus, jeigu
paaiškėja, kad įmonė nesilaiko kažkokių reikalavimų. Taip pat statistikos vedimas ir pateikimas įvairioms ir Europos institucijoms ir visuomeniai, bei konsultavimas. Ir aplinkos apsaugos departamentas, kuris atlieka ūkio subjektų kontrolę, gyventojų taip pat irgi patikrinimus atlieka, būna tokios įvairios akcijos kaip kaminukas, kur tikrina, kokie dūmai išeina iš gyventojų, jeigu kažkokie neaiškus, tuomet yra einama tikrinti. Ir taipogi, kaip ir aplinkos apsaugos agentūra, funkcija yra ir konsultuoti įmonės ir gyventojus, kaip reikėtų teisingai, nekenkiant aplinkai, vykdyti veiklą. Taip, ir tuomet jau pereinam prie pačios įmonės. Tai būtent, kas liečia tai, apie ką šiandien kalbu, tai reikėtų žiūrėti į savo įmonę per tą prizmę, kad kokie yra įmonės išvediniai be produkto. Aišku, įmonės dažnai akcentuojasi į tai, ką jos gamina, joms svarbu, ką jos pagamina, kad jų gaminys būtų kokybiškas, geras, paklausus ir taip toliau. Ir dažnai pamiršta tuos kitus išvedinius, ką iš mūsų įmonės išeina ne tik mūsų gaminiai ir produktai, bet taip pat ir gali išeiti gamybinės nuotekos ar paviršinės nuotekos nuo mūsų teritorijos surinktos. Taip pat gamybinės atliekos, produkcijos pakuočių atliekos, patalpų šildymui naudojam įvairų kurą, dėl ko išsiskiria oro tarša į aplinką. Taip pat galim turėti freonų turinčios įrangos eksploatavimą, kuri taip pat gali turėti ozono sluoksnį ardančių medžiagų. Tai svarbu prisiminti ir šiuos, ir kalbant apie žaliuosius įgūdžius, tai ir yra neišvengiama žmogus, kuris turi tuos žaliuosius įgūdžius, visada galvos apie tai, apie visą paveikslą, ne tik apie produktą, bet ir kokį poveikį aplinkai tas produktas, to produkto gamyba sukelia. Taip, tai tarkim įmonė turi šiuos visus išvedinius, ar ne, turi gamybinių nuotekų, kurias išleidžia ar į bendrus tinklus, ar į savo valymo įrenginius, taip pat kažkokios atliekos susidaro, ir taip pat turi katilinę, tarkim, kur šildosi, ar šildo patalpas, ar gamina šilumą reikalingą technologiniam procesam, ir turi visus šiuos išvedinius, tai jai taikomi tam tikri aplinkosauginiai reikalavimai, kurių kaip ir tikslas galbūt iš dalies būtų tą taršą mažinti arba skatinti įmonę ją mažinti. Tai tarkim, jeigu mes turim nuotekas, mums bus taikomi nuotekų valymo, nuotekų monitoringo, tai yra stebėjimo, taršos tyrimo atlikimo reikalavimai. Taip pat mes nuotekas duodam valymo ir įmonėms, tai yra, ar nebūtinai, aišku, galim ir patys valytis, tai tiesiog yra reikalavimas, kad nuotekų mes bet kur paleisti negalim, mes turim jas tam tikrą tvarką išleisti į aplinką, tai yra atiduoti valytojams arba valyti patiems. Ir taršos mokesčio mokėjimas taip pat yra vienas iš tokių kontrolės mechanizmų, bet aš uždėjau klaustuką, nes nežinau, kiek taršos pats mokesčio mokėjimas skatina įmonę kažką keisti, kaip ir tikslas būtų toks, bet bent jau aš praktiškai susiduriu, kad įmonė tiesiog susimoka ir nesuka savo daugiau galvos. Taip pat, kas liečia atliekų išvedinius, tai būtų, kad yra reikalavimas, kad mes atliekas turim atiduoti teisėtiems atliekų tvarkytojams, ir taip yra reguliuojama, kad jeigu mes perduodam atliekas teisėtiems atliekų tvarkytojams, tai tuomet mes sumažinam riziką, kad jos pateks į aplinką netvarkytos, nebus perdirbtos ir nepateks į miškus ir nelegalius sąvartynus. Turbūt esat girdėję, kad pastaraisiais metais buvo nemažai ir tokių išaiškintų atvejų dėl nelegalaus atliekų tvarkymo. Taip pat pakuočių gamintojo ir importuotojo pareigų vykdymas, tai prie šito dar prieisime detaliau, apskaita GEPAI sistemoje ir taršos mokesčio mokėjimas. Būtų prie atliekų ir
atliekų tiek gamybinių nuo mūsų įmonės liekančių, tiek atliekų, kurios lieka po mūsų produktų suvartojimo jau kažkur rinkoje. Ir kas liečia oro taršą, tai irgi yra privalomas. Priklausomai, žinoma, ne kiekvienai įmonei reikia žiūrėti kiekvienos įmonės mastus, dydžius ir panašiai. Tai gali priklausyti teršalų monitoringas, taršos šaltinių inventorizacija, tinkama įrangos priežiūra taip pat yra reglamentuota teisės aktais ir, taršos mokėjimas, kuris irgi nežinia, kiek iš tikrųjų padeda, nes, aš pažymėjau klaustukus ties taršos mokėjimų būtent prie vandens taršos ir oro taršos, todėl kad, mes sumokėdami pinigus, to oro neišvalysim arba vandens neišvalysim, prie taršos mokesčio, kas liečia gaminius, gamintojų importuotojų atsakomybę, tai šiek tiek gal ir yra prasmės, nes mes finansuojam atliekų tvarkymą. Tai prie to jaus ir prieisim. Tai tas, kodėl yra mokami tie mokesčiai, tai yra taikomas toksai principas mūsų atliekų tvarkymo įstatyme, tai principas teršėjas moka. Tai šis principas reiškia, kad atliekų tvarkymo išlaidas, įskaitant išlaidas patirtas reikiamai atliekų tvarkymo infrastruktūrai įrengti ar jai eksploatuoti, turi apmokėti pirminis atliekų darytojas arba dabartinis ar ankstesnis atliekų turėtas ir ar produktų, dėl kurių naudojimo susidaro atliekas, gamintas ir ar importuotas. Tai reiškia, kad jeigu mes gaminame kažkokį produktą, išleidžiame jį į rinką, tarkim, elektroniką kažkokią, telefoną, sakykime, gaminam, tai mes esame atsakingi, kad kažkada tas telefonas greičiausiai po 4 metų jau taps atlieka ir mes turim užtikrinti, kad jis tapęs atlieka būtų tinkamai sutvarkytas ir žmonėms, vartotojams būtų patogu tinkamai pasirūpinti tų atliekų tvarkymu. Tai teršėjas moka principas yra taikomas oro teršėjams, vandens teršėjams, ką jau minėjau praeitoje skaidrėje, ir noriu šiek tiek įsiplėsti ties tą gamintojų importuotojų sritim, tai kokiems srautam būtent taikomas principas teršėjas moka, jeigu mes gaminame arba importuojame į Lietuvą šios gaminius. Tai būtų apmokestinamoji pakuotė. Tai iš esmės, jeigu mes gaminam gaminius, kuriuos supakuojam, tai už tą pakuotę mes mokame tam tikrus mokesčius. Alyva, transporto priemonės, elektros ir elektroninė įranga, apmokestinamieji gaminiai, kas yra automobilių dalys tokios kaip padangos, baterijos akumuliatoriai, filtrai tepalų, oro degalų ir amortizatoriai. Ir naujos vystomos sritys, kurios dar nėra visiškai pilnai reglamentuotos Lietuvoje, tai yra tekstilė, plastiko turintis gaminiai, tai cigarečių filtrai, žvejybos įrankiai ir drėgnos servetėlės, kurios turi savyje plastiko. Tai kaip yra šis principas vykdomas, tai iš esmės valstybė yra nustačius mokesčius už aplinkos teršimą, tai būtent yra 4 tokios rūšys, kas liečia aplinkosaugos klausimus, tai už aplinkos teršimą pakuočių atliekomis yra mokamas mokestis, už aplinkos teršimą apmokestinamųjų gaminių atliekomis, iš stacionarių taršos šaltinių mokamas mokestis, tai čia būtent būtų oro arba vandens tarša, ir mobiliųjų taršos šaltinių, tai čia būtų, jeigu mes naudojam savo komercinėje veikloje automobilius, juose taip pat deginam kurą ir už tą oro taršą taip pat mokame. Tai iš esmės tas principas teršėjas moka yra taip pat susijęs su gamintojų ir importuotojų atsakomybės principu. Galbūt esat girdėję tokius terminus, tai ką jisai reiškia, jau kaip ir paminėjau, tai kad mes pagaminam kažkokį produktą, jį patiekiam į rinką, jį nusiperka vartotojas ir jį suvartojęs tą produktą išmeta ir mes turim pasirūpinti būtent tų išmestų produktų, kurių tuos srautus išvardinau, atliekų sutvarkymu. Tai mes turim užtikrinti, kad kuo daugiau būtų tų atliekų perdirbta arba bent jau perdirbta tiek, kiek nustato valstybė procentais, yra užduotis, kurios nurodo, kiek turi būti perdirbta per metus nuo išleisto jūsų į rinką kiekio. Ir kad ta perdirbta dalis grįžtų atgal į rinką kaip naujas produktas.
Tai tiesiog, kodėl aš apie tai kalbu, nes galbūt ir tarp jūsų yra įmonių, manau, kad tikrai yra, kurios moka tos mokesčius arba priklauso organizacijoms šioms, kurias čia matote. Ir kartais nemato prasmės, kodėl reikia mokėti. Tai būtent dėl to, kad išvengtumėm tų didelių nesutvarkytų atliekų kiekių. Tai jeigu jūs esat pakuotės gamintojai ir importuotojai, tai reiškia užpildytos pakuotės, ne šiaip pakuotės, o jeigu jūs savo gaminius pakuojate pakuotę, reiškia ta pakuotė tik tais nusipirkus gaminį iš karto taps atlieka, tai reiškia, kad tai yra tas srautas, kur labai greitai susidaro atliekos ir jų kiekiai labai dideli. Tai jūs tuomet Lietuvoje turite priklausyti vienai iš dviejų organizacijų, tai Gamtos ateitis arba Žaliasis taškas. Tai yra organizacijos, kurios vienyje būtent pakuočių pripildytų gaminiais gamintojus ir importuotojus. Ir, tarkim, mes teikiame organizacijoms skaičius, kiek mes į rinką išleidome pakuočių, susimoka mokestį ir tuomet jau būtent šios organizacijos organizuoja tų atliekų tvarkymą Lietuvos atliekų sistemoje. Tai tie konteineriai, varpeliai jau dabar jų mažai, bet tokia nuotrauka palikta. Būtent šitie konteineriai yra finansuojami iš šitos sistemos. Tai jeigu jūs priklausote vienai iš šių organizacijų, tai reiškia, kad jūsų įmonė finansuoja pakuočių atliekų tvarkymą būtent per konteinerių rūšiavimo sistemą, bet ne tik. Aišku, organizacijos rūpinasi ir atliekų surinkimu iš komunalinio srauto ir taip toliau. Bet tai nesiplėsim. Jeigu jūs esate elektros ir elektroninės įrangos gamintojai arba importuotojai į Lietuvą, taip pat tada galite priklausyti vienai iš dviejų organizacijų, galite kurti ir savo, nesakysit, kodėl jos tik dvi, kodėl aš jom turiu priklausyti, tai galite kurti ir savo, tiesiog šiuo metu Lietuvoje yra tiek, kiek yra. Ir turbūt esat pastebėję, kad ir patys galbūt naudojatės tokiu privalumu, kad prekybos centruose mes galime priduoti elektronikos atliekas ganėtinai lengvai, tiesiog atnešam baterijas išeikvotas arba kažkokią smulkią elektroniką galime palikti didesniuose prekybos centruose. Taip pat, jeigu perkate televizorių ir nežinote, kur dėti seną nebenaudojamą televizorių, tai galite palikti platinimo vietoje, toje, kurioje perkate naują televizorių, galite palikti seną. Tai yra įstatymais reglamentuota, kad platintojai privalo priimti atliekas, jeigu yra perkamas naujas produktas. Ir apmokestinamieji gaminiai, alyva, transporto priemonės. Tai čia yra ir, tarkim, ta sistema, kai mes perkame padangas naujas, senas galime palikti padangų platinimo vietoje arba, mums negrąžinami yra senos padangos, alyva ar panaudota, ar tie visi apmokestinamieji gaminiai servisuose, kai mums pakeičia, tai būtent tos atliekos lieka servisuose ir būtent gamintojai importuotojai iš servisų tas paimtas atliekas finansuoja jų tvarkymą, kad tos atliekos nepatektų į aplinką ir neužterštų mūsų miškų. Tai čia gal irgi nesiplėsiu šioje skaidrėje, tai tiesiog, kad ne tik yra tas atskiras surinkimas finansuoja, kas čia vyksta, stringa skaidrės, ne tik finansuoja tą atskirą atliekų surinkimą, bet taip pat ir iš bendro komunalinio srauto taip pat stengiasi ištraukti tas atliekas, nes kaip ten bebūtų, mes nerūšiuojam visko teisingai, žmonės primeta atliekų ir į komunalinės bendras atliekas, tai iš ten taip pat reikia tas atliekas kiek įmanoma daugiau išimti. Ir kodėl, sakysit, būtent šitiems srautams yra taikomas šis principas? Tai todėl, kad turbūt ir patys pastebit, kad tų atliekų būna gamtoje vis dar, nors ir sistema veikia Lietuvoje, organizacijos dirba, bet vis dėlto dar visuomenės švietimo trūksta. Tiesiog tų atliekų kiekiai, šių srautų atliekų kiekiai yra labai dideli, jie labai greitai generuojasi, todėl svarbu jais tinkamai pasirūpinti. Taip, kas dar svarbu įmoniai, tai kad nebūtų tokių vaizdų, nelegalių sąvartynų, tarkim, mes įmonėje
pas mus įmonė susidaro atliekas, gan dažnai mes jas turime priduoti, tai mes turime žiūrėti, kam jas mes priduodame. Tai aišku, ir įstatymo atliekų tvarkymo yra nurodyta, kad mes turim atiduoti atliekas legaliems atliekų tvarkytojams, bet jeigu įmonei trūksta žinių, jinai galbūt nežinos, kaip surasti tuos legalius atliekų tvarkytojus. Tai tam turime atliekų tvarkytojų valstybės registrą. Nurodžiau jo puslapį, žinoma, jisai greitu metu, kiek žinau, turėtų persikelti į Kepais sistemą, tai ateityje turbūt šita skaidrė bus pasenusi, bet iš esmės atliekų tvarkytojų valstybės registre galite patikrinti, sakykime, internete radote, parašėte tam, tarkim, padangų atliekų tvarkytojas ir jums išmetė kažkokią įmonę ir jūs norit patikrinti, ar tai yra legalus atliekų tvarkytojas, tai tiesiog suvedate tos įmonės pavadinimą į registrą, į registro paiešką ir ten jums išmes. Jeigu išmes rezultatą, reiškia, ta įmonė yra teisėtas atliekų tvarkytojas, jeigu neišmes, tai tada reikėtų ieškoti kito atliekų tvarkytojo ir tą patį galite daryti ir per tą registrą, tai ieškoti pagal tam tikras atliekas, koks atliekų tvarkytojas galėtų tas atliekas priimti, nes ne kiekvienas atliekų tvarkytojas bet ką gali priimti. Taip pat yra ta Gepai sistema, tai yra vieninga gaminių, pakuočių ir atliekų informacinė sistema, galbūt dalis iš jūsų su ja dirba. Tai joje taip pat yra viešas gamintojų ir importuotojų sąvadas, kuriame mes galime patikrinti, ar įmonė, iš kurios mes įsigijame produktus, yra registruota tam sąvade. Sakykime, aš noriu įsigyti taip pat kompiuterį ir susiradau įmonę, kuri pardavinėja kompiuterius, aš nueisiu kaip atsakingas vartotojas, nueisiu į šį sąvadą, įsivesiu įmonės pavadinimą ir žiūrėsiu, ar jinai yra registruota Gepais. Jeigu jinai neregistruota Gepais, tai jinai turbūt nevykdo tų pareigų, apie kurias aš minėjau, nemoka mokesčių, neorganizuoja atliekų tvarkymo ir taip toliau. Tai reiškia, jinai neprisideda prie tos bendros atliekų tvarkymo sistemos ir aš kaip atsakingas vartotojas iš tokios įmonės nenorėsiu pirkti produktų. Jeigu įmonė yra registruota, tai aš sąvade galėsiu matyti ir kokiai organizacijai priklauso, ar priklauso organizacijai ir panašiai. Taip pat naujas dalykas atsiradęs Gepai sistemoje, tai yra toksai kaip ir taip pat ne sąvadas, bet galime rasti ten įmonės, kurios atlieka autoservisų veiklą, ar jos yra legalios, registruotos Gepais ir panašiai, bet šitas sąvadas dabar dar tik pildomas, tai ten pati mačiau, jisai kadangi naujas, tai kol kas juo pasitikėti negalima, nes ten dar mažai duomenų, bet ateityje, sakykime, jūsų veikloje irgi yra automobilių, jūs eksploatuojate automobilius, tačiau jų patys netvarkote ir norite tvarkyti kaip atsakingas verslas, prieš aplinką atsakingas verslas, norite tvarkyti tinkamai, tai galbūt reikėtų irgi taip pasitikrinti, ar servisas, kuriam norite atiduoti, tvarkyti savo automobilius, tinkamai tvarkosi dokumentacija, tinkamai priduoda atliekas. Jeigu jis yra registruotas Gepai sistemoje, tai didėja tikimybė, kad jisai atliekas priduoda teisėtiems atliekų tvarkytojams, nes būtent per tą sistemą vyksta visi pridavimai ir dokumentacija. Ir taip apsisaugome, kad mūsų veikla nepadarys neigiamo poveikio aplinkai. Taip pat jums palieku tokią nuorodą, yra neblogas puslapis atliekos.lt, kur galite ir kaip gyventojai, ir kaip verslo atstovai tikrinti, kokias atliekas galite priduoti ir kam, kokiems atliekų tvarkytojams. Tai čia tokia paprastesnė, galbūt labiau naudotojams draugiška to atliekų tvarkytojų valstybės registro versija, bet žinoma, čia nebus tokių išsamių duomenų. Taip pat į ką reikėtų dar atkreipti dėmesį vykdant veiklą ir ką mes galim padaryti, sakysit, aš nenoriu mokėti didelių mokesčių, ką aš galiu padaryti, kad juos galėčiau sumažinti arba išvengti tų mokesčių, tai galbūt tokia ir būtų tų reikalavimų ir mokesčių prasmė, tai kad įmonė ne tiesiog juos susimokėtų, bet ir ieškotų geresnių alternatyvų.
Tai pavyzdžiui, vienas iš tokių būdų tai yra nuostolių identifikacija ir panaudojimo galimybių paieška. Ką aš turiu omeny šituo punktu, tai kad mes galime galvoti, kokie nuostoliai pas mus įmonėje yra. Tai tarkim, atliekos irgi iš esmės yra nuostoliai. Šilumos energija, kuri tiesiog patenka į aplinką, taip pat gali būti šilumos nuostolis. Galbūt mes dalį tos šilumos energijos galėtumėm grąžinti į savo technologinį procesą. Na, pavyzdžiui, toks praktinis pavyzdys. Įmonė, kuri gamina tam tikrus maisto produktus, šildo tam tikrus mišinius, kad ten galėtų sumaišyti ir panašiai, ir vėliau plauna savo gamybinės linijas ir tas nuotekų vanduo yra labai šiltas. Tarkim, net žiemą matuojant temperatūrą, nuotekų vandens temperatūra yra 20 laipsnių. Tai reiškia, kad 20 laipsnių mes tikrai galime šilumos siurblių pagalba grąžinti atgal į įmonę ir galbūt pašildyti patalpas ar pašildyti tą patį vandenį ir taip sutaupyti kaštus. Ir galbūt mažiau, ir taip pat įmonė, tarkim, turi katilinę, ten šildosi, tai jeigu mes grąžinsime šilumos energiją atgal į gamybos procesą, tai tuomet mažiau sudeginsime kuro, mažiau išleisim teršalų į aplinką ir mažiau mokėsime taršos mokesčių. Na, tai čia toks vienas iš pavyzdžių. Taip pat energijos optimizavimas, tai būtų šiek tiek apie tą patį, ką jau pašnekėjau, bet taip pat galime galvoti, galbūt mūsų šviestuvai įmonė yra labai seni, nes tikrai yra tokių variantų, ne vieną įmonę sulankius, kur įmonė yra įsikūrusi senam sovietiniam pastate, ir nieko labai nekeitė nuo tų laikų, nuo sovietų laikų, kai dar tikrai apie tvarumą ir optimizavimus nelabai buvo galvojama. Ir tarkim, ten veikia senos lempos, jas pakeitusi LED lempas, iš tikrųjų sutaupymai yra tikrai nemaži ir atsiperka per metus, tai tikrai tų šviestuvų pakeitimas. Taip pat atliekų susidarymo mažinimas, turim pagalvoti, ką mes galime padaryti, kad pas mus tų atliekų susidarytų mažiau. Tai visų pirma, reikėtų turbūt išanalizuoti, kokios atliekos pas mus susidaro, kodėl jos pas mus susidaro, iš kur jos susidaro, ir tuomet jau galime ieškoti priežasčių. Galbūt mūsų žaliavų tiekėjas pakuoja žaliavas į perteklinę pakuotę. Tuomet mes galime prašyti, bendraujam su tiekėju, kad tos pakuotės naudotų mažiau, jeigu jinai tikrai yra perteklinė ir žaliavoms supakuoti tiek jos nereikia. Ir taip galime sumažinti savo mokesčius dėl atliekų tvarkymo. Taip pat, pavyzdžiui, vienas iš pavyzdžių yra dažų su lakiaisiais organiniais junginiais keitimas, tai čia būtų dažai, kurie garuoja į vandens pagrindo dažus, kurie negaruoja, nes iš esmės, jeigu mes perkame dažus, pavyzdžiui, toną dažų, kurių sudėtyje yra 10% tų organinių junginių, tai reiškia, kad 10% nuo viso mūsų kiekio tiesiog išgaruos. Tai iš esmės mes nusipirkę toną vandens pagrindo dažų, tai ir turėsim tą toną dažų, kurią išnaudosim dažymui, o dažų su lakiaisiais organiniais junginiais 10% mes tiesiog prarasim, nes, jie garuoja. Tai čia irgi būtų kaip ir nuostolis. Ir dar vienas pavyzdys, bet tikrai čia sąrašas nebaigtinis, tiesiog apie ką aš pagalvojau, tai būtų mažiau agresyvios chemijos naudojimas veikloje, nes galbūt ta chemija patenka į mūsų nuotekas, dėl ko tarkim, atsiranda mūsų nuotekose tokių prioritetinių medžiagų, kurios yra labai taršios, už tai mes turime irgi mokėti didesnius taršos mokesčius, turėti galbūt taršos leidimą vien dėl to, kuris taip pat kainuoja ir jo atnaujinimai įvairūs kainuoja ir panašiai. Tai tiesiog pagalvoti, ar mes galbūt galim tą agresyvią chemiją pakeisti į mažiau agresyvę ir tai nepakenks mūsų gamybos procesui. Dar vienas įdomus dalykas, apie kurį galima pamastyti ir skatinčiau mąstyti įmonės, tai yra pramoninė simbiozė. Ypač jeigu įmonė yra įsikūrusi LEZE, laisvosios ekonomikos zonoje, nes ten yra daug skirtingų įmonių ir galbūt galima būtų paieškoti bendradarbiavimų, nes
Čia jau būtų su žiedinė ekonomika susiję, kad vienos įmonės atliekos ar šalutiniai produktai gali virsti kitos įmonės žaliavomis. Tai čia yra vienas iš pavyzdžių. Aš labai nesiplėsiu, nes matau, kad ir to laiko labai daug neturim. Tai galėsite patys pasinagrinėti skaidrėse šį variantą, bet iš esmės trumpai, tai tarkim, mes kaip vartotojai suvartojam vandenį, atsiranda nuotekos nuotekų valymo įrenginyje, ten yra nusodinamas nuotekų dumblas, kuris gali grįžti atgal pas ūkininkus kaip trąša. Ir yra kitų pavyzdžių. Tarkim, dar vienas pavyzdys būtų, apie ką jau pradėjau šnekėti, tai būtų, tarkim, šilumos nuostoliai, kuriuos mes tiesiog išleidžiame su nuotekomis arba į orą paleidžiame, šiltą orą išleidžiame tiesiog į atmosferą. Tai, kad mes galėtumėm tą orą šilumos siurblių pagalba atgal grąžinti arba perduoti tam, kam jisai reikalingas. Tai, tarkim, yra pavyzdys, kaip yra, tarkim, dabartinė situacija, nebūtinai yra, kas tą naudoja, bet, sakykime, jūsų įmonė nepagalvoja apie tai, kad jie turi didelius šilumos nuostolius ir tiesiog juos išleidžia. Ir taip pat mes turime ne tik įmonės, bet ir tą gyventojų srautą ir ūkininkų srautą, tai jie taip pat naudoja degalus ir taip pat yra tam tikri šilumos nuostoliai dėl to. Ką galime padaryti industrinės simbiozės būdu, tai galime dalintis šilumą tarpusavyje, tarkim, viena įmonė išskiria daug šilumos, o kitai įmonei šilumos energijos reikia kažkokiam technologiniam procesui. Tai bent jau dalį šilumos gali gauti iš kitos įmonės ir taip pat tos dvi įmonės savo perteklinę šilumą gali atiduoti gyventojams, ūkininkams ir panašiai. Tai tuomet mes turime tik vieną įvedinį kuro vietoj dviejų. Ir to kuro įvedinys taip pat yra mažesnis. Mažiau reikia papildomo kuro. Tai čia vienas iš pavyzdžių, taip pat gali būti ir su atliekom, galbūt mes gaminame medinius produktus ir turime visokias įvairias atraižas, švarios medienos, nuo obliavimo ir panašiai. Iš esmės, pavyzdžiui, pjuvenas turim ir jų reikia kitai įmonei šildytis, tai galime tą perduoti. Taip, tai čia yra 5R principas, kurį taip pat reikėtų naudoti įmonėje, prisiminti jį, kuris gali padėti mums geriau optimizuoti procesus. Čia daugiau susiję su atliekom. Tai pirmiausia, visada turime būti pirmoji stadija yra refuse, tai yra atsisakyti. Visada pagalvoti, ar mums tikrai reikia to, ko mes perkame, tai čia žinoma ir mums kaip vartotojams aktualu, ir kaip įmonėms. Tuomet reduce yra sumažinti, pagalvoti, ar mums tikrai reikia tiek, kiek mes vartojam. Reuse tai yra pernaudoti, recycle, perdirbti. Ir tuomet, jeigu tai yra biologinės atliekos, tai tuomet mes galime jas kompostuoti, o jeigu tai yra neorganinės atliekos, tai tuomet perdirbti ir arba išmesti, arba dar kitaip panaudoti. Tai čia irgi paliksiu jums tiesiog skaidrėse, kad matytumėt, daug labai nekomentuosiu. Taip pat kiti aspektai, kuriuos verta apgalvoti, bet šiandien tiesiog nėra tiek laiko visko aptarti, tai būtų pagalvoti apie aplinkos vadybos sistemos įdiegimą įmonėje, kuri tikrai padės valdyti procesus tam tikrus aplinkosauginius įmonėje, plus taip pat jinai prisideda ir prie žaliųjų įgūdžių skatinimo ir vystymo įmonėje, nes tiesiog yra tam tikri tos sistemos reikalavimai, tai ISO 14001 turbūt girdėjot tokią vadybos sistemą, ten yra nurodyti reikalavimai, kad turi būti ir žmonių, darbuotojų švietimas ir taip toliau, tai per tą prizmę tikrai žaliai įgūdžiai įmonėje tobulės. Taip pat ekologinis produkto projektavimas būtų dar vienas aspektas, apie kurį galima pagalvoti.
tai jeigu mes gaminame kažkokį produktą, turėtumėm pagalvoti, galbūt kažkaip tą produktą galim pakeisti, nepakenkiant jo paklausai, jo kokybei, pakeičiant kažkokią medžiagą į aplinkai draugiškesnę arba ieškant tiekėjų arčiau, taip sakant, siaurinant tiekimo grandinę. Pavyzdžiui, mes importuojam žaliavas iš Kinijos, galbūt galim importuoti iš ES. Žinoma, viskas atsiremia ir į ekonominius kaštus, bet tiesiog tam ir yra analizė, mes turime analizuoti. Ir tiekimo grandinės valdymas, tai čia yra kaip ir šiek tiek susijęs su ekologinio produkto projektavimu, bet ir su kitais aspektais, kad mes turime bendradarbiauti su savo tiekėjais ir klientais, kad optimizuoti tiek tiekimo grandinę, tiek joje esančius tam tikrus įvedinius, išvedinius, kaip sakiau, galbūt galime sumažinti pakuočių kiekius, galbūt optimizuoti patį transportavimą ir taip toliau. Tai iš esmės labai svarbu yra bendrauti su tiekimo grandine, kas dar yra labai reta praktika Lietuvoje, sakyčiau, bent jau kiek man teko susidurti. Na ir pabaigai, kodėl viso to reikia, kodėl verslas turi mokėti taršos mokesčius, kodėl turi rūpintis ir panašiai, tai būtų, pagalvokite apie tai, kad mes visi gyvenam eikvotų išteklių pasaulyje, arba tie ištekliai negali atsinaujinti taip greitai, kaip mes juos vartojame, apie ką jau buvo minėta ir ankstesniuose pranešimuose. Tai yra toksai dalykas matuojamas, neseniai pradėtas matuoti, tai žemės pereikvojimo diena. Žemės pereikvojimo diena reiškia, kad mes iki tos dienos išnaudojame tiems metams skirtus resursus. Tai reiškia, kad yra nustatytas kiekis, kiek resursų mes galim suvartoti per metus, kad jie spėtų atsikurti. Tai mes per metus naudojam daugiau negu spėja atsikurti. Tai tarkim 23 metais pasaulinė žemės pereikvojimo diena buvo rugpjūčio 2 diena, tai reiškia, kad bendrai pasaulis nuo rugpjūčio 3 dienos gyveno ir vartojo į skolą, o Lietuvos yra dar paskaičiuoti asmeniniai šalių pereikvojimo asmeninės dienos, todėl kad kiekviena šalis vartoja ir gamina skirtingai, skurdesnės šalis jos beveik iš vis nevartoja, todėl turtingesnės šalis vartoja į jų sąskaitą. Tai Lietuvos asmeninė žemės pereikvojimo diena 23 metais buvo balandžio 7. Na tai mes jau turim, greičiausiai šiais metais jau balandį pereikvojom savo resursus metams skirtus. Na tai jau šiandienai turbūt gyvename į ateities kartų skolą. Taip, ir tokios kaip išvados arba tiesiog tokie kažkokie esminiai momentai mano patirties tam tikri aspektai dirbant su įmonėms, kas liečia žaliųjų įgūdžių ir aplinkosauginių reikalavimų temą, tai būtų, kad esant žaliųjų įgūdžių trūkumui įmonėje sunku suprasti aplinkosauginių reikalavimų prasmę. Apie ką aš bandžiau pakalbėti paskutinėje skaidrėje, kad dažnai įmonės ir mus samdo tiesiog tam, kad atitiktų reikalavimus, kad nemokėtų baudų, bet nepažiūri giliau, kokia to yra prasmė, nes prasmė iš tikrųjų yra, mes mokame pakuotis mokestį, bet už tai kaip gyventojai turime konteinerius, į kuriuos galime mesti atliekas ir taip didiname tikimybę, kad atliekos bus perdirbtos, nes mes jeigu metame popieriaus konteinerį, jis yra švarus ir tinkamas perdirbti. Jeigu mes popierių išmesime į mišrių komunalinių konteinerį, jis susiteps ir bus netinkamas tiesiog perdirbti. Ir tiesiog tų pavyzdžių gali būti aibė daugiau. Aplinkosauginių reikalavimų laikymasis nepadaro įmonės tvaria. Čia irgi reiktų atkreipti dėmesį, nes kartais įmonės galvoja, kad aš laikausi reikalavimų, reiškia, aš esu eco-friendly, galiu dėti etiketę eco-friendly ir jau, žodžiu, būsiu padarius viską, ką galiu. Tai iš tikrųjų taip nėra. Aplinkosauginiai reikalavimai iš tikrųjų yra tiesiog normos, daugiau tokios vidutiniškai
nustatančios ir reguliuojančios. Jeigu mes norime iš tikrųjų tvariai dirbti, tai turime siekti daugiau negu aplinkosauginiai teisės aktai mums nurodo. Ir kaip minėjau, būtent analizuoti savo produktus, galbūt taikyti ekologinio projektavimo principus, galvoti, kaip optimizuoti viską ir panašiai. Na, tai, taip sakant, teisės aktai mūsų mums nenurodo, kad mes turime mažinti savo atliekų kiekį, mažinti energijos kiekį, mes galim tiesiog susimokėti už tai, kiek mes suvartojame, bet būtent tvarumas jau yra tame, kad mes galvojame, kaip tą sumažinti. Žalieji įgūdžiai taip pat yra ekonomiškai naudingi įmonei. Na, tai čia taip pat yra susijęs su tuo, kad jeigu mes suprantame savo įmonės veiklą, kaip jį įtakoja aplinką, galime taupyti kaštus, tai kaštų sutaupymai taip pat įmoniai ir ekonomiškai atsiperka. Taip pat labai svarbu žalieji įgūdžiai, būtent kas liečia įmonę ir įmonės aplinkosauginius aspektus, tai yra kritinis ir sisteminis mąstymas. Tai kaip minėjau, kritinis mąstymas yra daugiau apie tai, kad pagalvoti apie savo tiekėjus, ar tikrai yra tai tinkamiausi tiekėjai. Taip pat galbūt, kad nepasimautumėt ant to greenwashingo, žalio smegenų plovimo, ant netikrų etikečių, green labels, tų netikrų, taip sakant, tai reikėtų tikrinti informaciją, nes galbūt kažkoks tiekėjas siūlo jums produkciją, sako, kad jis labai ekologiškas, aplinkai naudingas, na, o iš tikrųjų tie jo teiginiai nėra pagristi jokiais skaičiais, tiesiog yra iš piršto laužti. Na ir sisteminis mąstymas tai irgi yra tai, kad mes matome visą sistemą bendrai, o ne tiesiog trumparegišką vaizdą, tai kad ne įmonė pagamina produktą, man svarbu yra produktas, bet matau ir visą vaizdą, kokį poveikį mūsų produkto pagaminimas turi bendrai aplinkai. Ir bendradarbiavimas tarp įmonių gali atnešti ekonomiškai naudingų ir aplinkai draugiškų sprendimų. Na, tai čia yra susijęs su ta pramoninė simbiozė, kad mano atliekos gali tapti kitos įmonės žaliava. Tai aš vietoj to, kad atliekas tiesiog išvežčiau sąvartyną ir atliekų tvarkytojams priduočiau ir už tai dar susimokėčiau, galbūt atsiras įmonė, kuri panaudos tas atliekas savo gamyboje ir štai jums dar primokės. Tai jums irgi ir ekonomiškai apsimoka, ir aplinkai yra geriau, nes nenaudojamos yra naujos žaliavos ir panašiai. Tai turbūt principą supratot. Lauksiu klausimų, jeigu turit, rašykite. Ir ačiū už dėmesį. Jeigu norėsite plačiau pakalbėti apie kurią nors temą, nes iš tikrųjų galima tikrai eiti į kiekvieną tą mano aspektą apie minėtą detaliau ir jį atskirai nagrinėti tiek ekologinį produkto projektavimą, tiek optimizavimą, tiek tiesiog pačius teisės aktų reikalavimų laikymusis. Tai jeigu kažkas domina, tai galite susisiekti. Tai dėkoju už dėmesį. Ačiū dar kartą, Vaida, jums labai. Matau, kol kas klausimų nėra. Tai ačiū dar kartą, ačiū Vaidai, ačiū jums ir gražios likusios dienos.